Jis siekė priartėti prie kino esmės. Kiekvienam filmui ieškojo vis naujos struktūros. 60 metus kūrė tokius filmus, kokių anksčiau nebuvo kurta. Nepamirštami, įžūlus, nepatogus, gavę gausybę apdovanojimų. Niekas nebanalu, jei žvelgi į pasaulį kaip į stebuklą. Režisierės Anijės Varda filmų retrospektyva. Kinas keitė kiną. Nuo spalio 9. Penktadienio vakarais. Per LRT+.